Šis rinkinys yra ypač reikalingas sausėti ir skeldėti linkusioms rankoms. Šio rinkinio pagalba galėsite palepinti ne tik rankas, bet ir dažnai daug priežiūros reikalaujančias pėdas. Komplektas sudaro parafino vanelę, 2 vienetai rožių kvapo parafino, medvilinės pirštinės kojinės bei 100 vienetų vienkartinių pirštinių. Šį rinkinį galite įsigyti visose firminėse Perfect Nails parduotuvėse arba internetinėje svetainėje. Šis komplektas gali tapti puikia artėjančių švenčių dovana tiek jums, tiek jūsų artimiesiems.